Žiūrėkite, kas vairuoja tą automobilį, kuriame sėdi siela su kūnu? Nu, čia siela, pavadinkime taip. Pasakysiu ir nustebinsiu jūs, bet bus labai viskas logiškai. Nebent jūs norite tikėti kažką tokio aukščiau, kažkokio tai... nepasakysiu dvasinį utopiją, bet, nu, norite tikėti ezoteriką. Vairuotojas, daliau, esi tu. Kūnas, protas. Todėl būtent ir sunku žmogų pasikeisti, nes jis galvoja, kad aš tuoj pabūsiu, patirsiu nušvietimą ir man kažkas tai, kažkoks tai mistinis mano aš, siela mano, dvasia, pradės vadovauti. To niekada nebus, nes vadovas esi tu pats, žmogus, fizinis kūnas. Man tai buvo prieš kokius 4 metus didžiausias ir globaliausias suvokimas, kuris mane šokiravo. Nes aš irgi jau keliu, jau jo pabudimo, nušvietimo ir aš galvodau, kad iš tikrųjų aš pradėsiu suprasti kažką ir man ten kažkas sakys, kad aš galėčiau čia nieko nedaryti, išvengti visų klaidų ir viską suprasti. Ne. Kūnas yra vadovas, jūsų protas sprendimas, bet viskas kita, siela, dvasia, aukščiausias aš, dvasinė širdis, kad būtinai turite aktyvizuoti, didinti savo sąmoningumą, nes reikia išmokti dirbti su savo logika protu, sąmonė ir pasąmonė. Iš to ir susidaro žmogus. Tada jūs tam vat pilna vertės, jūs išjaučiat, matot, žinot, aktyvizuojat instrumentus vidinius, talentus vidinius, dėkavo to. Kitaip jūs gyvensit tik kūnas, kuris neturėdamas tiek daug dalelių, žiūrėkit, kiek aš išvardinu visko, mes turime, čia priklauso mums, tai nesvetima, čia mes. Jūs gyvensit kaip kūnas, kaip gyvūnas, bet neturėdami to gyvūno instinkto, nes žmogų instinkto nedota. Ir to mūsų skirtumas nuo gyvūnų. Nes gyvūnas turi instinktą ir jam nereikia didinti sąmoningumo, nes jis neauga. Ir todėl, o žmogus neturi instinkto, jis turi vystyti save visą gyvenimą, kiekvieną gyvenimą. Ir todėl sprendimas yra visada pačio žmogaus. Nėra jokio ten viduje sėdinčio ir kuris vairuoja tavo kūną. Nebent programos, dogmos, fanatizmas, nuostatos arba atsidavimas kitų žmonių sprendimams. Todėl viskas labai paprasta. Pasirodo, va taip yra. Ir pačio žmogus sprendimas maitintis, užsimti savijugdą, vystyti savo energetiką, didinti ją, plėstis, švarintis, kaip pasakė kažkas, valytis nuo negatyvių emocijų, priimti tas žinias, kurios mane lavina ir veda į priekį, nesėdėti dogmose ir manime, kad aš esu teisiausias ir protingiausias, nesėdėti egoizme, nori kontroliuoti kitus, kad kažkas mestų rūkyti, kažkas mestų gertų, kažkas pradėtų maitintis sveikai kaip aš. Tai yra darbas su savimi, tai sprendimas yra kūno. Tai yra aš. O tai yra aš. Kas tas, kas sprendžia. Tiesiog vaizdas toksai, kad tai yra automobilis. Taip. Bet automobilis irgi sprendžia važiuoti ar ne. Todėl, va toks atsakymas būtų platus. Pamastykite apie tai. Nes tikrai nei Irena, nei Virginijus, nei aš nepretenduojame į kažkokią tai ten absoliučią tiesą arba visą žinystę. Mes daliname savo patirtimį, pasakom, ką patyrėm, kokie mūsų ieškojimai, kokia mūsų patirtis, ko mes siekiam, ko mes norim. Jeigu jums su mumis pakeliui, super, smagu.